Didžiausias naujienų portalas Delfi kartu su Lietuvos plaukimo federacija ir prekybos tinklų Maxima tęsia bendrą projektą Plaukimo ABC. Sveiki, pradedam 10 plaukimo pamokėlę, kuri yra apie šuolius į vandenį, kaip taisyklingai šokinėti ir kokios dažnos yra klaido šokinėjant. Pirmiausia, reikia mokėti, norint saugiai šokinėti į vandenį. Visų pirma, reikia mokėti taisyklingai plaukti ir turėti stiprius plaukimo įgūdžius. Svarbiausia, šokinėjant į vandenį, yra kvėpavimas. Šuolininkas šokinėjantis į vandenį atsispyrimo metu įkvėpia oro, skrydžio metu sulaiko orą ir iššokęs įlindęs į vandenį išpučia orą ir kyla į vandens paviršių. Tokiu būdu jis įkvėpęs turi išplaukti į krantą. Tai yra svarbiausias šuolininko į vandenį įgūdis – kvėpavimas. Smagu tada, kai saugu. Mokam plaukti, tada galime šokinėti. Kur šokinėti? Šokinėti reikia saugiose vietose, tik patikrintose nuo prietaisų, kurie yra saugus, kurie neslidus, kurie nesulūžia, ne nuo pakrančių, ne nuo šlaitų, šakų, medžių. Šokinėti galima tik leistinose vietose. Geriausiai šuolį į vandenį treniruotėje arba su suaugusiu priežiūra. Kas svarbiausia šokinėjime? Dugnas. Reikia žinoti, jog šokti galima į gilesnį nei 3 metrų gylį. Negilioje pakrančių, vandens telkinių vietoje šokinėti yra griežtai draudžiama. Suprantama, vaikam tas, kas draudžiama, yra labai norisi daryti. Pamąstykit prieš tai, kai darysit. Nes negilioje dalyje žmogus gali susitrenkti galvą, tai yra gyvybei pavojinga, rankos, kojos ir taip pat kaklas. Būna dugne įvairių nuolaužų, ypač akmenų, metalo įrankių, tai yra šiukšlių. Žmonės turi įsivertinti, kurioje vietoje jie plaukioja. Svarbu pradžioje pasivaikščioti krantu, patikrinti dugną, koksai jisai yra ir patikrinti gylį, įsitikinti, jog tai saugu. Prieš šokant būtina įsitikinti, kad vieta, į kurią šokate, yra laisva, nes kitaip galima užšokti ant žmogaus ir įvykti gali nelaimingas atsitikimas. Dažnas tėvelis, norėdamas su vaikais praleisti gerai laiką paplūdimyje arba savo tinkamame vandens telkinyje, jeigu vaikas nemoka plaukti, uždeda pripučiamas rankovės ir pripučiamą ratą aplink juosmenį. Su šiomis priemonėmis šokinėti negalima. Šios priemonės skirtos tik pirmiesiams žingsneliams mokymui įsiplaukti vandenyje, kad vaikas džiaugtųsi vandeniu, nebijotų jo. Šokinėti su jomis negalima. Jie visi išnirs. Jie šoks, vaikas įsines rankovės ir negalima. Jeigu labai norisi vaikų pajusti tą skrydžio fazę, jūs galite uždėti ir rankovytės, ir ratą vaikui, ir saugoti, pasitikti vandenyje iššoką. Jeigu yra būtinybė iššokti negilioje dalyje, pavyzdžiui, iš valties, šokite į pritupimą. Iš valties šokti ant dugno ir pasitikti pritupimo būdu dugną, kad nesusitrenkti kojų, kulnų, pėdų. Kaip ir minėjau, negilioje dalyje šokinėti į vandenį ant galvos griežtai draudžiama. Tai yra pavojinga gyvybei.
labai daug nelaimingų atsitikimų, netekčių ir mirčių vyksta, kaip žmogus nepamastęs neria į negilę vandens dalį ant galvos ir nebeišnyra. Arba jaučia, jog nejaučia kojų, rankų, nežino, praranda orientaciją, nes būna netikėtai sutiktas dugne akmuo. Taigi, kad džiaugtumėmės šuoliu ir jo skrydžiu, būtina šokinėti gilesniam nei 3 metrų gylyje. Dažnos klaidos šokant į vandenį ant kojų, žmonės praskleidžia rankas ir kojas. Jie neįsitempia. Būna nemalonus susidaužimas rankom į vandenį, tai neteikia džiaugsmo. Būtina įstemti kūną, laikyti rankas ir kojas suglaustas. Pilvo preso ir nugaros raumenų pagalba įtempiamas kūnas. Taip ore žmogus skrenda stabiliai ir pasitinka vandenį įsitempęs. Šokinėjant ant galvos, tai labai vaikams ir suaugusiam patinka. Svarbu laikyti rankas prie ausų, imobilizuojant kaklą, nes rankos, kada spaudžia kaklą, taip pat imobilizuoja, įtempia pečius. Tai svarbu, kad neįvyktų kaklo raumenų patempimai, peties sąnario patempimai ir be bejonės, jeigu atpalaiduojama pilvo ir nugaros raumenys, perlaužiama ir nugara. Tai nėra malonu, netgi pavojinga gyvybei. Viena iš svarbiausių šuolio fazės momentų yra atsispyrimas. Turi žmogus atsispirti dviem kojom, kryptim aukštyn, pirmyn. Labai daug žmonių, ypač vaikų, spiriasi nuo vienos kojos. Tokiu būdu kūnas pasispiria į priekį ir žmogus jau nebesispiria ir šoka, o svyra ir krinta veidu ir krūtine. Taip pat nemalonus šitas šuolis gali neteikti džiaugsmo. Galvokite prieš šokdami. Taip pat draugaukite su vandeniu. Tik draugas jūsų neapvils ir suteiks jums pagalbą. Pasitikėkite juo. Mums pamoką pradėjo pravesti Daniela Aleksandravičiūtė, daugkartinė Lietuvos šuolį vandenį nugalėtoja ir prizininkė, Europos čempionato dalyvė. Taip pat Ieva Gasiūnaitė, Lietuvos moksleivių pirmenybių prizininkė ir nugalėtoja. Džiaukitės vasarą ir vandenį. Primename, kad projektas Plaukimo ABC yra informacinio pobūdžio, o mokytis plaukti ir tobulinti savo įgūdžius reikia su plaukimo specialisto priežiūra. Ačiū, kad mokėtės plaukti ir šokinėti į vandenį kartu su mumis ir geriausiais Lietuvos sportininkais.